Taip, lietus praėjo, tai toliau atsakysiu į pardavėjų klausimą. Ką jūs galite padaryti, ko negali padaryti pats pardavėjas? Tai pirmas, kaina. Mes galime nustatyti tiksliai kainas, kokios yra pardavimo kainos, už kiek ir kur ir kokie butai yra parduodami ir kokiuose aukštuose. Antras, negali pardavėjas tiek daug laiko skirti vieno buto reklamui. Mano agentai kartais įrašo po 100-150 skirtingų darbų, skirtingų veiksmų vienam butui. Pardavėjas gali įvardinti geriausiu atveju du veiksmus. Pirmas, idėjos skelbimą, antras, įdėjau skelbimą dar kur nors. Viskas. Ir visas menas tom pasibaigė. Toliau ir trečias pardavėjai. Normalu, kad ne, išskyrus, jeigu tai yra statytojai, jeigu yra dirbę su nekilnojamu turtu, pardavėjas neturi patirties pardavinėjant savo, pardavinėjant nekilnojamą turtą. Dabar dėl kainos. Dėl kainos, kodėl pardavėjas neturi jokių šansų nustatyti, kokia turėtų būti tiksli, gera kaina ir kada parduoti, o kada dar palaukti. Todėl, kad dauguma pardavėjų bando nustatyti kainą pagal skelbimo portalus. Skelbimo portalai, aš juos vadinu taip, nenoriu aš jų įžeisti ar pažeminti, bet aš vadinu, tai yra šiukšlynai. Tai yra gerai išmarketinti šiukšlynai. Ten nėra kokybiškos informacijos. Ten portalo tikslas yra parduoti jum viršutinę vietą šiukšlynę už žvaigždutes ar namukus ar dar kažkas tai tokio, ar ne? Jų tikslas yra pritraukti daug dėmesio ir reiškia to dėmesio viršui, kad išpopuliarinti savo portalą ir to dėmesio viršui, jeigu jūs norit būti pačiam viršui, jeigu labiausiai pastatyti, mokėkite labai didelius pinigus kiekvieną dieną, ar ne? Kiek aš 23 metai jau dirbu su nekilnojamu turtu, aš stebiu tos portalus, jie nededa jokių pastangų, kad būtų turtas parduotas. Tikslas yra ne kad parduotas portalė, o kad kuo ilgiau jūs ten reklamuotumėtės ir mokėtumėte žvaigždutės. Tai va čia ir pardavėjai galvoja, kad skelbimų portalus jie gali nustatyti kainą, kad jie gali kažką tai tokio ten atrasti. Jokių šansų. Kitas variantas būtų, galima būtų, kas pažįsta notarus, pas notarus klausti, gal jie jums pasakytų, čia būtų variantas, bet dauguma iš jūsų nepažįsta notarų ir negaiši tiek laiko. Dar kitas dalykas, registrų kadastro įmonė, ten galima būtų, ta informacija yra mokama, galima ją nusipirkti, bet ir vėl reikia mokėti pinigus, ir vėl jūs nesat garantuoti, ar ta kaina yra ten tiksli, nes labai dažnai žmonės rodo netikrą kainą. Ne tiek, kiek iš tikrųjų perka. Tai kasgi gali žinoti tą, reiškia, tikrą kainą? Ogi mes. Nežinau, ar visos agentūros gali žinoti, bet, sakykime, daug metų dirbančios agentūros gal ir gali. Mes turim vidinę centrinę duomenų bazę, kur matom ne tik tai, ką mes pardavėm. Mes stebime, ką pardavė kitos agentūros, ką pardavė savininkai, už kiek pardavė. Tiksliai kainas galima žinoti tik tada, kai tu matai pirkėjas su pardavėjas susitarė ir davė rankpinigius ir supildė trišalę ar dvišalę, reiškia, avansinę sutartį. Tada yra tiksli kaina, tada tu žinai, kad už tiek butas tikrai buvo parduotas. Nesvarbu, už kokią kainą pas notarą žmogus, kokią kainą žmonės nurodė, ar didesnė žymė, ar mažesnė, bet tikra kaina yra, kas už kiek pardavė. Ir noriu pabrėžti, kad labai dažnai prašomos kainos ir gautos kainos skiriasi 10-20 kartais, 30%. Kartais 50% yra parduodama pigiau, priklausomai, ant kiek žmogus buvo susvajojęs tą pradinę kainą pastatyti tokią, kokią jam atrodo, galbūt būtų įmanoma gauti. Tai vat, mes tas kainas žinom ir mes tas kainas galim nustatyti, mes galim pasakyti, kiek jūsų name už kiek pardavė, kiek gretimam name pardavė, kiek tam mikrorajone, kada pardavė, reiškiasi data, kiek laiko pardavinėja, visus tos dalykus mes savo vidiniai sistemui fiksuojam. Kodėl? Todėl, kad kainų žinojimas lemia greitą pardavimą. Jeigu tu pastatai ženkliai per aukštą, neparduosi. Jeigu pastatai per pigiai, nu, prarasi pinigų, ar ne? O iš kur žinoti, kada per aukštą, kada per pigiai? Pardavėjai pagrindė mažina kainą, jie pastato per aukštą, mažina. Ir būna dažnai jau kaina tikrai yra gera. Bet kadangi pardavėjai prispaudžia laikas, jis nebeturi laiko, yra kažkokie planai, jis dar numažina ir parduoda keliais tūkstančiais būtą pigiau.
Netgi tokie putai, kur sakykime, yra 25-30 tūkstančių intervalų, žmonės parduoda, mes esame daug būtų pardavę už 23-25, pardavėjai parduoda už 18, 17 ar netgi 16. Po to, kai kreipiesi, jūs sakai, kodėl pardavėt, mane prispaudė laikas, aš nežinojau, kad tiek įmanoma, tai niekas nesiūlė, skambučių buvo daug, bet niekas rimtai nekalbėjo ir taip toliau. Nebuvo pasiekti pirkėjai visų pirma. Tai va čia pereiname jau iš karto prie antros priežasties. Ir antra priežastis būtų, pardavėjai negali skirti daug laiko reklamai, negali skirti daug laiko marketingui. Mano populiarus dabar yra klausimas žmonių, kiek laiko pardavinėjat savo būdą, kiek laiko marketinėt reklamuojat savo būdą, kiek paskiriat laiko. Atsakymas būna 30 minučių, 1 valandą, nu, jau labai labai gerai, jeigu paskirs, sakykime, 2 ar 3 valandas. Ir tai dar reikia žinoti, kur reklamuoti, ar ne? Tai aš tokį palyginimą duodu. Moteriškė, kuri iš kaimo atsiveža į turgų česnakus pardavinėti, jinai tos česnakus marketina apie 3-4 valandas, kol visus išparduoda. Žmogus savo brangiausią turtą, nekilnojamo turtą, marketina pusę valandos. Savo brangiausią turtą dauguma žmonių marketina pusę valandos. Tai yra faktas. Aš apklausiu daug žmonių. 23 metai dirbu su nekilnojamu turtu. Dabar jau gyvenu Miami 15 metų, bet ir vis tiek dirbu su Lietuva ir vadovauju Lietuvos agentam. Pusę valandos žmonės skiria, kad parduoti turtą. Susilaukia skambučių, pagrindės skambina agentai ir jie galvoja, kad veiksmas vyksta. Ne, kad parduoti savo brangiausią turtą reikia 10, 20, 100 kartų daugiau laiko investuoti, nei bobutė į česnakus. Tai reiškia, jeigu bobutė česnakus pardavinėjat 3 valandas, jūs turit savo turtą marketinti 30 valandų mažiausiai, paskleisti visur, kur tik tai manoma. Ir kodėl tą reikia padaryti? Todėl, kad parduodamo turto yra nuo 5 iki 30 kartų daugiau. Va, dar reikia statistiką tiesą žinoti. Dauguma žmonės eina į skelbę, eina į rodą, dar kažkur tai ir galvoja, ten yra jų mieste ir miestelė 50 būtų reklamuojama ir tiek yra. Ne, tuose portaluose yra tik tai 10-20 procentų, nedaugiau. Mes renkame visą informaciją iš visų kanalų ir turto yra pardavime. Turto stovi 5 kartus daugiau. Mes paimsiu pavyzdį, Kelmės miestelis. Ten tokį fenomeną aptikom. Per mėnesį nuperka tik tai 3 butus. Reiškia, pardavimas stovi virš 100, 120 kažkur tai būtų bando pardavėjai parduoti. Ką tai reiškia? Tai reiškia, vienam pirkėjui tenka 30 butų. Tik tai 3 pirkėjai nuperka. Kiekvienam po 30, po 40 butų netgi atitenka vienam pirkėjui. Ir Kelmiai, mes su Kelme pradėjom labai sėkmingai. Reiškia, pas mus kiek pasitalpino žmonių į portalą, per pirmą savaitę jau 2 parduoti. Nes žmonės perka iš kitų miestų. Mes dirbam su visa Lietuva, žmonės perka iš Šiaulių, žmonės perka iš kitų miestų šitą miestelį. Dabar ir tai čia būtų dėl marketingo. Agentai pas mus duoda ataskaitą, kiek, kada, aš tiksliai žinau, kur reklamavo, kokį būtą reklamavo, yra ataskaitos ir taip toliau. Dabar ir trečia priežastis, pardavėjai turi suprasti, jūs neturite 23 metų patirties, tarptautinės patirties dirbant su nekilnojamu turtu. Aš turiu, aš pradėjau dirbti 21 metų su nekilnojamu turtu Lietuvoj ir Klaipėdoj ir dabar jau 15 metų gyvenu Miami, tačiau dirbu vis tiek su Lietuva, vadovauju Lietuvos agentam ir nes mano ekspertinės žinios yra geriausias Lietuvoje. Miami aš esu tarp šitų didelių pastatų, aš esu viso labo vidutiniokas, taip pavadinkime, nes čia 20 metų aš neatidaviau nekilnojamam turtui. Lietuvoje aš atidaviau 23 metus darbą su nekilnojamu turtu. Tai Lietuvos rinka turbūt labai gerai išmanau, taip drįščiau teikti. Ir tačiau pardavėjai yra optimistai. Ir aišku, jeigu jūs turtą atiduosit blogam agentui, tada gal geriau ir pačiam pardavinėti, bet ne atiduokit turtą blogam agentui, atiduokite geram profesionalui. Atiduokit mūsų sistemai, mūsų portalui, pamatysit, kokius gausit rezultatus. Ar ne?
Tai dabar dėl šitos trečios priežasties labai dažnai žmonės tokių pastebėjimų, tai aš pats moku pardavinėti, aš mašinas pardavinėjau, ar ne? Nu taip, mašinų pardavimas irgi yra, aš mašinas 20 sako metų pardavinėjau. Mašinų pardavimas yra mašinų pardavimas, tai nėra nekilnojamo turto pardavimas. Nekilnojamo turto pardavimas yra specifinis dalykas, reikia daug daugiau išmanyti negu variklius, ar ne? Čia būtų panašiai, kai man žmonės sako, aš esu vadybininkas, tai aš mokėsiu parduoti nekilnojamo turtą pats. Tai čia man tai skamba taip. Jeigu Amerikos prezidentas Trumpas, va, prie kurio pastato stovi, jeigu Trumpas rūko cigarą ir aš rūkau cigarą, tai reiškia, aš galiu būti prezidentas. Jeigu prezidentas rūko cigarą ir aš rūkau cigarą, tai aš galiu būti prezidentas. Nu, čia toks absurdiškas, iš tikrųjų, pamąstymas, kad jeigu aš kažką moku pardavinėti, cigaretės ar automobilius, tai aš moku pardavinėti nekilnojamo turtą. Ne, tai netiesa. Tu turi mokėti pardavinėti būtent nekilnojamo turtą, nes yra subtilybės, yra ypatumai. Dabar kitas dalykas. Jeigu nori parduoti tikrai savo turtą brangiai, ir aš statistiką šiek tiek paminėjau, skirtingai kokiam mieste yra nuo 5 iki 20 iki 30 kartų daugiau turto, negu yra pirkėjų. Tai yra vienam pirkėjui tenka 5, 10, 20, 30 butų. Tai čia yra viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl jums nepavyksta parduoti. Dar kiti žmonės sako, kainos kils. O, man tai būna juokingiausia, kai žmonės sako, kainos kils. Aš 20 su viršų metų, 23 metų atlieku analizės. Stebim, kada tos kainos galėtų kilti, kada ne. Ir man žmonės sako, kainos kils. Žinokit, aš turiu tokią paprastą argumentą, iš kur jūs galite žinoti, ar kainos kils, ar kainos kris. Ne. Tai yra paprastas dalykas. Aš porą faktų noriu tokiu pasakyti. Lietuvoje daugiabučių yra statoma. Didelių, gražių daugiabučių yra statoma vis daugiau. Tai yra, būtų daugėja, taip? Faktas. Būtų daugėja, kadangi pastatų daugėja visose miestuose. Lietuvoje gyventojų, kiek aš žinau, mažėja. Tiek oficiali statistika, tiek galima paklausinėti, aš mėgstu tokią neoficialią statistiką susirinkti. Pavyzdžiui, vienos mokytojas klausiau, kiek ar mažėja mokinių skaičius klasėse, nes čia būtų rimtas indikatorius, jeigu Klaipėdos mieste mokyklose mažėja mokinių skaičius, būtų rimtas indikatorius, kad gyventojų skaičius mažėja Lietuvoje. Tai man patiko atsakymas, sąžiningas šitos mokytojas. Sako, tai kad ne, pas mus mokykloje mokinių nemažėja, pas mus klasių mažėja, klasių. Tai reiškia, buvo 10 klasių, liko 9, 8, 7, kitaip tariant, mokiniai mažėja taip sparčiai mokykloje, taip sparčiai mažėja, kad jie apjungia po 2 klases į vieną ir vėl turi vieną klasę. Nes jau ten, kur buvo 30 mokinių, beliko 15 per mažą klasę. Ar ten 20 buvo, 25 mokiniai, beliko tik tai 10. Jie apjungia vieną klasę į 2 klases, kad būtų klasė. Tai vat, mažėja klasių. Kitas dalykas, galima tokia rinkti statistiką, aš gavau informaciją, kad donos suvartojimas Lietuvoje mažėja. Nu, gal žmonės nebevalgo donos. Dar kitas dalykas, išeikit į gatvę. Kas turit gerą atmintį, išeikit Lietuvoje į gatvę ir pažiūrėkit, kiek dabar yra gatvėse žmonių ir netgi savaitgalis ir kiek buvo prieš 10 ar 20 metų. Tiesiog reikia pastabumo žiūrėti. Tai jeigu būtų toliau statoma ir daugėja Lietuvoje, o žmonių mažėja, kainos kils, reikia paprastą logiką naudoti. Paprastą logiką naudoti, kodėl yra parduoti sunku Lietuvoje turtą ir kodėl, reiškiasi, jo yra tiek daug pardavime, o pirkėjo tiek mažai. Dabar, jeigu vis dėl to jūs manot, kad galit parduoti turtą, esant tokiai situacijai, kai turto yra perteklius, nekilnojamo turto yra perteklius, reikia ne tik tai, jeigu tu jį nori parduoti, jau reikia gerai padirbėti, bet jeigu dar nori gerą kainą parduoti, tai jau geriau pasiruoš gerą strategiją, kaip tą turtą parduoti. Ir aš galiu jums keletą patarimų duoti, kas jau tikrai nori ir pabandyti, kam yra įdomu,
kas nori sutaupyti 50 ar 100 eurų, tai ką jūs turėtume daryti? Visų pirma, pastatykite gerą kainą. Išsiaiškinkite, už kiek pardavė kaimynai, už kiek pardavė kitų agentūrų agentai, pas notarus, registrų įmonė. Pasitikrinkite tą visą informaciją, kad kainą konkurencingą pastatytumėt. Taip pat žinokite, kas kur pardavinėja, žinokit rinką, kiek rinko yra pasiūloje ir patikrinkit ne tik internetą. Patikrinkit spaudą, patikrinkit socialinius tinklus, susikaupkit visus duomenis, bent jau to jūsų turto, kiek yra, jeigu ne jūsų mieste, tai bent jau tam mikrorajone, jeigu miestas didelis, kaip Vilnius, Kaunas, Klaipėda, tai bent jau tam mikrorajone, bet turėkit omeny, jūs konkuruojat su visu miestu, kaip ten bebūtų, jūs konkuruojat su visu miestu. Ar ne, jeigu jūsų ten rajonas geresnis, bet vis tiek žmonės kartais taupo pinigus ir nusiperka blogesniam rajone. Toliau, sakykime, jūs žinot kainos, tada reikia labai stipriai išmarketinti. Pasiruoškit gerą strategiją, kaip ir kur išmarketinti, ką akcentuoti, kokius tekstus reikėtų, ar ne, skelbimo suformuluoti. Nes jūs turit išsiskirti, jūs turit patraukti dėmesį tų potencialių pirkėjų. Jūs negalit tiesiog įdėti skelbimą, parduodo būtą. Ir čia bus atsakymas, kodėl jūs nesusilaukėt nei vieno skambučio. Dabar yra kitas dalykas. Net jeigu jūs susilauksit skambučių, jums pradės skambinti, dauguma aišku skambins agentai ir agentūros pasiūlyti jūsų paslaugą, savo paslaugą. Net jeigu susilaukėt skambučių, tada nutinka toks negeras dalykas. Jūs turite turėti strategiją, ką daryti, jeigu skambučių yra, bet niekas neatvažiuoja. Ką tokiu atveju daryti? Skambučių yra, bet niekas neatvažiuoja. Kaina gera, patraukli, skambučių yra. Niekas neatvažiuoja pasižiūrėti. Ką tokiu atveju daryti? Ar galima ką nors padaryti, kad vis dėlto atvažiuotų, nemaldaujant, bet sudominti taip, nemaldaujant, nes jeigu maldausit, kaina krenta, kad vis dėlto pirkėjas atvažiuotų apsižiūrėti. Toliau kitas dalykas, jeigu jau atvažiuoja apsižiūrėti, ypač žiemos metu, atvažiuoja, apsižiūri, pripurvina jūsų butą ir išvažiuoja. Atvažiuoja, apsižiūri ir išvažiuoja, atvažiuoja ir žmogus nežino, ką daryti. Ką toliau daryti, kaip elgtis, ar ne? Ir lyg tai patiko, ir lyg tai kaina tinka, bet išvažiuoja ir dingsta, ir po to nebeskambina, ir nusiperka kažkur. Ką jūs turėtume daryti? Ar skambinti, ar neskambinti? Turėkite omeny, jeigu skambinsit, tai jūsų derybinės pozicijas krenta, o juk dauguma pardavėjų nori apsimesti, kad niekur neskuba. Aš niekur neskubu, viena iš populiariausių frazių. Antstoliai, varžytinės, aš niekur neskubu. Reiškiasi, dega, terminai spaudžia. Turtą reikia parduoti, nebeišlaiko mokesčiai ir taip toliau. Aš niekur neskubu, neparduosiu, tai išnuomosiu. Čia populiariausios juokingos frazės, kur visi kartoja. Reiškiasi, ką daryti? Jeigu skambinsi, derybinės pozicijos nukrenta. Jeigu neskambinsi, prarasi pirkėjai, galima, jeigu skambinti, jeigu su juo toliau bendrauti, galima jį sudominti, galima jį patraukti. Bet vat kaip tai paskambinti jam, kad derybinės pozicijas nenukristų? Va čia turite turėti tam strateginį planą, ar ne? Toliau kitas dalykas, jeigu vis dėl to sudominot kažką, tai ar ne, sakykime, skirite, pasidarėt rinkos analizę, skirit labai daug laiko marketingų, kiekvieną dieną po 5 valandas ir skambučių susilaukėt ir tai toliau, ir vis dėl to, reiškiasi, jau nori kažkas pirkti. Yra sekantis etapas, reikia vesti derybas. Kaip tas derybas vesti? Kaip vesti derybas nekilnojamam turte? Nes labai dažnai aš daug esu sandorių suforminęs ir daug derybų pravedęs. Žmonės galvoja, kad derybas tai yra atsisėsti prie stalo ir vienas teikia būtas, kitas sako, kitas nesutinka. Vienas teikia, kitas nesutinka. Ir čia tai yra vadinama derybomis. Nu, nieko panašaus, žinokit. Derybos turi būti vykti jau ir jos turi būti paruoštos iš anksto. Tai daugiau yra strateginis pardavimas, strateginis pirkimas, jeigu kas nori derėtis, kaip perka, ar ne? Bet derybos nėra tai, ką žmonės mano. Ir taip pat turite visus tuos dalykus apsvarstyti ir žinoti. Dokumentų tvarkymas, dauguma agentūrų bando pristatyti, kad dokumentų tvarkymas yra kažkoks baubas, siaubas, sudėtingas dalykas, nieko panašaus, tai yra pats lengviausias dalykas mūsų darbe. Bet, reiškia, svarbiausia yra tie dalykai. Marketingas, kainos analizė, marketinga, derybos, va čia tie dalykai yra patys svarbiausia. Ir sutikit su manim, kad ko gero aš ir mano apmokyti žmonės tai gali atlikti geriau negu jūs. Sąžiningai, pridėję ranką prie širdies, sutikit.
Aš 23 metai tą darbą darau ir dabar jau trijose pasaulio šalyse esu tą darbą daręs. Tai yra Lietuva, Jungtinės Amerikos valstijos Majamis ir Bulgarija. Ir turbūt turit pripažinti, jeigu jau nepripažinsit, kad aš esu geriausias Lietuvoje, tiek to, aš nenumirsiu dėl to, viskas bus gerai. Bet turėtumėt pripažinti, kad bent jau aš esu tarp geriausių Lietuvoje profesionalų, su 23 metų patirtim, tarptautinė patirtim noriu pabrėžti, 12 metų jau turiu licenciją čia Majamėje, Jungtinės Amerikos valstijose. Tai ko gero drįšiau teikti, kad vis dėlto tuos visus punktus, ką aš pavardinau, aš ir mano žmonės galim atlikti geriau. Ir gera žinia yra, kad mūsų procesai dabar yra taip optimizuoti, kad jūs galite tą paslaugą nusipirkti už 50-100 eurų ir gauti visą tą pridėtinę vertę. Tiesa, tai yra nepilnas atstovavimas. Pilnas atstovavimas būtų, kad mes nuo A iki Z sutvarkom. Bet už 50-100 eurų jūs gausite pagrindinis tos dalykus, ką jums reikia. 50 eurų mėnesiui, 100 eurų pusėj metų. Ir jūs gaunate visą tą, reiškiasi, naudą, kurią aš ką tik išvardinau, ko jūs patys negalit padaryti. Dabar, iš kur jums žinoti, ar aš kalbu tiesą ar ne, tai yra klientų atsiliepimai nufilmuoti, YouTube yra įkelti, visi būtai parašykite. Ten yra nufilmuoti žmonės, kur mes padarėm sensacingus pardavimus. Atrodo neįmanoma, kai kurie žmonės net mano, kad ten mūsų gimnaičiai nusifilmavo. Bet eikit, žiūrėkite ir vertinkite, ar tikrai ten tie žmonės tiesą kalba, ar ten aktoriai yra pasodinti. Tai va čia vienas dalykas, kur galit pasiekti. Kitas dalykas, skambinkite mūsų portalo kitiem savininkam. Reiškia, yra pas mūsų portalė yra ir agentai, ir savininkai. Tarp kitko, mūsų portalas dar yra vadinamas emigrantų portalu. Jau pradėjo agentai vadinti emigrantų portalu. Kodėl? Todėl, kad labai daug per mus nusiperka žmonės iš užsienio. Kodėl jie perka iš užsienio? Atkreipkite dėmesį, kaip gerai išdėsite, tai yra informacija ant mobilių telefonų. Ir kitas dalykas, mūsų visi parduodami būtai turi tikslą adresą ir nesikartoja po 2, po 3 ar po 25 kartus. Pabandykite užeiti į tos populiarius skelbimų portalus, ten vienas skelbimas. Mes esame atradę 25 kartus skirtingų agentūrų ir žmonių 25 kartus reklamuojamas tam pačiam portale. Ką tai pasako pirkėjas? Kad to būtų niekas nenori pirkti. Todėl bando prakišti per prievartą. Ar ne? Pas mus objektas yra tik tai vieną kartą, vieta yra tiksliai. Jeigu iš Anglijos, Norvegijos ir žmogus skambina, jam kainuoja pinigus, jisai skambina, jisai žino tiksliai, kad objektas yra aktyvus, kad jis yra su tiksliu adresu. Todėl paskutiniu metu mes labai daug turtą parduodame. Net žmonės perka iš užsienio turtą, net nematė fiziškai buto. Nu, būna, kad ten apsižiūri sesuo ar brolis ar dar kažką, o pirkėją suderinamės per Skype'ą, aš pats vadovauju per Skype'ą iš Majamio, viskas yra suderinama per Skype'ą ir vyksta pardavimas. Tai va čia jau plačiai aš jums išaiškinau, kokie yra, ką galim padaryti mes ir ko negalite padaryti jūs. Ir šiai dienai ta paslauga jums kainuoja 50 eurų mėnesiui arba 100 eurų pusė metų. Ir darbas bus atliktas ne dvigubai geriau, ne trigubai geriau negu jūs, bus atliktas 10 kartų geriau, 10 kartų daugiau skambučių, kainos geros. Ir netgi derybas, padėsim pravesti derybas, arba duosim patarimus, arba duosim mokymus aš asmeniškai. Gal jeigu asmeniškai norėsit nusipirkti mokymus, gal reikės mokėti papildomai, bet jeigu bus labai daug norinčių, tai padarysime grupinės konferencinius pokalbius ir galima bus duoti tokių naudingų patarimų iš mano 23 metų patirties. Tai kol kas tiek, registruokitės, akcija trunka šiuo metu, mes negalime priimti bet kokio kiekio objektų, todėl prašom kreiptis tik tai tiem, kam reikia parduoti per ateinančius 3-6 mėnesius. Sekanti akcija bus rugsėjo mėnesį, kam tikrai nėra skubu, nesakau, kad neskubu, kad savo derybinės pozicijas pasikelti, bet kam tikrai neskubu, tai palaukit rudens.
kam tikrai dabar reikia parduoti per ateinančius 3-6 mėnesius, kontaktuokit mūsų agentus, rašykit man ir mes parduosim jūsų turtą greičiau, negu kad jūs įsivaizduojat, kad įmanoma parduoti. Ačiū, iki malonaus, gero jums vakaro.